Nu, taip susiklostė gyvenime, kad 17 metų teko debiutuoti. Tarp kitko labai stipri komanda buvo. Valdas Urbanas tada žaidė. Vidurio gynėjo, kiek pamenu. Tai su juo kartu treniruodavomės tokie žaidėjai kaip Nerijus Danauskas žaidė, Stankevičius Marius. Tai, nu, tikrai. Dabar, kai atsimeni viską, tai sudėdi viską į tas, kaip pasakyt, į dėžutės ir smagu prisiminti, kad teko 17 metų su tokiais žaidėjais kartu treniruotis ir rungtyniuoti. Nėra čia jokios paslapties. Kaip tik aš nesididžiuoju ir labai ten nesidžiaugiu to pasiekimu. Man gal būtų pačiam maloniau, vat, kai stabiliai žaidi vienoj komandai ilgesnį laiką. Man teko vat, taip daug komandų keist karjeros metu, tai kiekvienoj stengiasi visą laikį mušt. Kitas pasisekė. O šiaip jis sakau, aš labiau, kad stabiliai vienoj komandai geriau. O Azerbaidžiane savotiškas ten, kaip pasakyt. Savotiška šalis su savo tradicijom, papročiais, tai teko ir žvilgšnių piktų sulaukti tik atvažiavus, nes nežinau, kad negali su šortais vaikinai ir trumpom rankojom marškinėliais vaikščiat. Bet po to gavom pastabų ir įsivažiavom. Vaikščiam tai kaip ir jie. Jausmas, aišku, geras, bet tiek, kai čempionato vardus, čempionų vardus iškovojom, tiek, kai taurį laimėjom. Aš skaitau, kad buvo žmonių, kurie, nu, buvau tinkamų laikų, tinkamai komandai atsidūręs. Ten ne per daugiausiai aš to žaidybinio laiko gaudavau, o kiek suteikdavo treneriai, tiek stengdavausi išnaudoti. Būt naudingas komandas. Nu, taip viskas susiklostė, kad buvęs treneris išėjo. Tai klubo direktorius, kaip ir man pasiūlė, perimt, turėjau išsilaikęs licenzijas, dirbau tik su vaikais. Tai visai, kaip pasakyti, susigundžiau to pasiūlymu ir priėmiau jį. Tik teko pačiam atsisakyti futbolą, nors planavau tai dar pažaisti metus kokį. Asmeninius tikslus, kaip įmanoma geriau pasirodyti šiemet čempionatė, nes tikrai surinkom pakankamai įdomią komandą, kaip ji susilipdys ir sieks vieno bendro tikslo čempionatę matysim, bet tikslas, kad paimtų aukštesnį vietą. Trumpai noriu, kad būtų geras kolektyvas, vienas kitą palaikytų, vienas už kitą kautųsi, kad būtų tikri žemaičiai aikštėj ir viena bendra komanda po rungtynių.